Būkite pasveikinti su vaizdais iš vakarėjančios Lietuvos sostinės Vilniaus Jeep arenoje. Mes stojame į batalijas, kurios vyksta BetSafe LKL pirmenybėse. Čia Vilniaus rytas po užvakar patirto pralaimėjimo Kauno Žalgiriui priima Prienų C-Bet ekipą. 30 Vilniaus ryto naudai. O čia Lukas Uleckas pradeda rungtynės taiklių tritaškių metimų. Ir Jeep arenoje žaisti vienas prieš vieną. Einaras Tubutis iš toli metą netiksliai. Martynas Pacevičius. Jis įstrigo, tačiau Lekomtui nepavyksta. Užbaigti atakos taiklių metimų. Kitame aikštės gale lygina rezultatą Lukas Uleckas. 40. Jaudelokas laisvas kaip stirna pievoj. Ir čia amerikiečio taiklus nesugebėjo Martynas Echodas. Jaudelokas arčiau krepšio, daug klaidinančių judesių ir vėl kaip žuvis vandenyje varžovų. Tikslumu metant iš užlenktosios linijos lenkia Kauno Žalgirį. Čia Ignas Sargiūnas pataiko dvitaškį ir mažina skirkšties kampą. Artėja atakos pabaiga, tačiau atakos pabaiga yra super sėkminga Vilniaus rytui. Du taškai rungtynių kelinuke. Butkevičius, žingsnelis į kairę ir trys taškai į varžovų gynimą į krepšį. Ignas Argiūnas kabina kamuolį Martynui Pacevičiui. Labusi nominaliame starto penkete ir dar viena įgano buvo sklaida. Čia gražus perdavimas ir Ignas Argiūnas suksibėt komandoje autorių. O čia Ivanas Buva išprovokuoja pražangą ir pelno taškų. Ne keliais, o 14 taškų. Plius 11 dar Augustas Marčiulionis. Vagia kamuolį iš Lekonto. Reidas iki galo taškai. Kairė ranka. Minutės per trukėlės. Jau atrodė sostinės krepšininkai. Čia užsižiopso. Mindaugas Girdžiūnas, neatsargus perdavimas, Sargiūnas skaito situaciją ir galiausiai Pacevičius verčia taškus iš pokrepšio. Radzevičiumi ir Ivanauskui. Tičkiauskis. Arčiau krepšio ir čia gražiai surastas Martynas Echodas, bei gražus dvitas. Ir čia protingai suvadovavo komandos puolimui Andrių Giaudelokas. Su Giaudeloku ir Butkevičiumi. Kontroliuoja kamlyčios atakos metu Andrių Giaudelokas. Ir galiausiai sugeba išsaugoti kamuolį Vilniaus rytas, o Andrių Giaudelokas daužo, bet dar lauks dvejos rungtynės namie su Martynas Echodas. Augustą Marčiulionį ir įkvėpė Simoje Rumbauską štai šiam reidui ir dviem taškams su Lukaus. Ir įmestas kamuolys po krepšiu Ivanauskas. Galiausiai sugraibo kamuolį ir kairė ranka Vilniaus. Šių rungtynių rezultatas 36 taškų skirtumų. Vilniaus rytas nubaudžia Prienų komandą.